Sveiki, mėlyjei. Labai džiaugiuosi, kad žiūrite laidą Atvirai su žvaigždė, todėl kad šį vakarą mano pašnekovas yra visų Lietuvos sveikuolių, ruonių ir drįstų teikti šviesuolių vadas ir idėjinis įkvėpėjas Dainius Kepenis. Iš Palangos prašė pridurti. Labas vakaras, kalbėti rimčiau. Iš tikrųjų, jūsų sveikuolių veikla švenčia 20-metį. Ar tada prieš 20 metų, kai jūs jau iš pradžių nepasakosi visos istorijos, jūs buvot Palangos, trumpai tiksliau priminsiu, buvot Palangos sveikatingumo skyriaus... Ne, aš buvau sporto komiteto pirmininkas. Sporto komiteto pirmininkas ir sakėt, buvo labai gėda būti nesportiškam, pradėjot pats sportuot, tapot sveikuoliu, ar ne, ir vat įkūrė tą sveikuolių judėjimą. Ar tada, kai prasidėjo tas judėjimas, jūs tikėjotės, kad vat ir sulauksit ir 20-mečio, ir kad žmonių vis daugės, ir lietuviai pasirodo norės būti sveikesni ir maudysis jūro žiemą? Mes atsąžinim. Aš net nebejoju, kad tai bus ir nėra to blogų, kas nešeitų į gerą. Kodėl jūs teigiate, kad tai blogai niekada nebuvo? Aš esu skaičius jūsų interviu, jūs teigiat, kad siautėja farmacininkų mafija, kuriai mes esam visiškai dabar pavaldus, ar ne, Dainį? Na, kaip žinia, nesenai mes turėjome progą aptarti 12 metų trukusią Lietuvos sveikatos programą. Ir paskaitę ją dar kartą, po 12 metų pamatėme, kad beveik 50 ten buvo numatyta įvairių tikslų. Praktiškai nevilti, kuo jis labiau yra silpnas ir visko nusivylęs ir baimėje gyvena. Tuo jam šitas vat, žingsnis yra labiau išganingas ir toksai pakeliantis ir įkvepiantis. Ir aš tą mačiau ne vieną tūkstantį kartų, visiems sakau, žmonės, nebijokite. Na, jeigu jums šiandien visiškai baisu ir nebeturite jokios vilties gyventi ir viskas yra blogai, tai, nu, ekėtė jums tikrai padės tą žengti pirmą žingsnį į savo išsivadavimą, iš tų visų baimių ir depresijų. Tik neplaukite, svarbiausia, neplaukite, tiesiog pūkšelkite ir šokite. Jo, aš sakau, vis būtinai, vat, kai mes atbėgam prie jūs 25 laipsnių šalčio, prašau visiems toli nuo kranto neplaukti. Aš sakau, bet aš manau, kad mes jūs spėjot pasakyti labai daug svarbių dalykų. Aš jums labai labai linkiu, kad vis dėlto jūs surastumėt tų žmonių atsparių ir sielą, ir kūnų, ir dvasę, ir morališkai, kad nueitų į politiką ir vis dėlto tie pokyčiai pas mus pradėtų vykti, ne tik entuziastų, kurių dabar jau ačiū Dievui yra ir per 30 tūkstančių, ar ne, dėka. Ir linkiu jums sėkmės, o jūs dar galite irgi kryptis į mūsų žiūrovus, štai tą kamerą ir kažko irgi jiems palinkėt, kurie sėdi dabar ir juos ten tas depresijos liūdėsio tingėjimo kirminas graužiai ir sako, ai, čia brangu, čia neturiu aš sveikatos, dabar kažkur eit, bėgiot. Na, štai iš tikrųjų, nieko nėra paprasčiau ir pigiau ir lengviau, negu būti laimingam ir sveikam. Tik tai reikia žinot, na, tokią sveikuolių maldelę, kurią aš jums pasakysiu. Kiekvienas žmogus, kuris laiko save sveikuoliu, jisai sako kiekvieną rytą, šventas Kazimierai, Lietuvos globėjau, suteik man tikėjimo, darbštumo ir kantrybės, kad kiekvieną dieną savo kūną, sielą ir dvasę grūdinčiau, sotinčiau ir apvalyčiau, vardan darnos tavyje, savyje, šeimoje, bendruomenėje, valstybėje, visatoje, vardan meilės, tiesos ir gėrio. Amen. Patinka būti sveikuolis. Na ir būkite. Ačiū labai jums. Štai, kad atėjote mūsų laidą. Ačiū žiūrovams, kurie žiūrėjo laidą ir tikiuos, kad bent vienas tūkstantis iš jūsų po šitos laidos užsinorės gyventi sveikiau ir laimingiau. Iki.